Sveiki, gerbiami patronai, jūsų dėmesį rugpjūčio 12 dienos trumposios žinios. Ačiū, kad remiat. Važiuojam. Lietuva gavo svarbę JAV paramą. Praėjusią savaitę perduotos papildomos prieštankinių sistemų Javelin raketos, kurių vertė šiek tiek didesnė nei 31 milijonas JAV dolerių. Kaip jau nekartą skelbėme, Lietuva ir pati už savo lėšas aktyviai perka Javelin prieštankinę ginkluotę. Per artimiausią dešimtmetį iš JAV planuojama įsigyti raketų už 104 milijonus JAV dolerių, iš kurių 13 milijonų JAV dolerių sutartis buvo pasirašyta dar 19-ųjų pabaigoje. Lietuva apskritai yra pirmoji užsienio valstybė dar 2002 metais įsigijusi Javelin raketas. Minėta sistema yra pasaulyje itin populiari ir pripažinta kaip labai efektyvi tanko ir kitos šarvuotosios technikos naikinimo priemonė. Ja, be kitų valstybių įsigijo Estija, Norvegija, Ukraina, Gruzija, Jungtinė karalystė, Čekija, Prancūzija ir kitos. Vis dar vykstant protestams Baltarusijoje, yra tikslinga aptarti, kokius žmogiškuosius resursus turi Lukašenka protestų malšinimui. Pagrindinės pajėgos, vidaus kariuomenė 11-14 tūkstančių, viena pagrindinių užduočių – riaušių malšinimas. Turi šarvuotus automobilius Volat V1, šarvuočius BTR-80 ir kita technika. Milicija – apie 40 tūkstančių realų teisės saugos darbą vykdančių pareigūnų. Pagrindinis padalinys kovai su protestais – OMON, kas šifruojasi kaip atret milicijai asobuvo naznačenyje 1500 pareigūnų. Jie aprūpinti šarvuotais automobiliais Mars, gali būti aprūpinti vandens pabūklais, Volat V1, šarvuočiais BTR-80. Baltarusijos kariuomenė apie 45 tūkstančiai karių plus 120 tūkstančių teritorinės gynybos pajėgos, kitaip sakant rezervistai. Kovai su protestais visų pirma naudojamos specialiosios pajėgos – apie 6 tūkstančiai karių. KGB tikslus skaičiai nėra žinomi. Tikėtina, kad nemažiau nei 3 tūkstančiai pareigūnų. Vaizdo įrašuose darytose Minske naktį iš pirmadienio į antradienį matomi vakarietiškai ekipuoti KGB antiteroristinio padalinio Alfa pareigūnai, kuriuos neišmanėliai palaikė Rusijos specnazų. Potencialiai dar gali būti pasitelkiami pasieniečiai, kurie yra savarankiška struktūra ministrų tarybos pavaldume, turintys savas specpajėgas, kuriuose yra tarnavęs ir Lukašenko sūnus, dabar vadovaujantis valstybės saugumo tarybai. Bendras pasieniečių skaičius, įskaitant biurokratus, yra apie 15 tūkstančių žmonių.